Nacionalinės Pride talentų kovos laimėtojas Deividas Kumelis penktadienį dalyvavo NBA visų žvaigždžių savaitgalio šventėje, surengtose ryškiausių pasaulio jaunųjų talentų rungtynėse. Į Kobe Bryanto vadovaujama komanda Team Intense išrinktas Kumelis, kartu su ekipos draugais iš Estijos, Meksikos, Filipinų, Kinijos ir JAV, po permainingos kovos bei pratesimo 57-58, nusileido Team Sudden ekipai, kurią treniravo LeBronas Jamesas. Tiesa, pastarasis buvo įsitaisęs kiek tolėliau nuo savo komandos ir ją morališkai palaikė tik vieną 15 minučių trukusį kėlinį. Prasidėjus pertraukai tarp kėlinių, LeBronas apskritai dingo iš arenos, tačiau ir be jo likusi komanda Team Sudden iškovojo pergalę. Tuo tarpu Kumelio atstovaujama ekipai dirigavęs Kobe Bryantas puikiai atliko trenerio vaidmenį ir nusipelnė didžiausių komplimentų. Su dešimtmete dukterimi Natalija ant Team Intense komandos atsarginių žaidėjų suolelio įsitaisęs Bryantas per minutės pertraukėles aktyviai bendravo su krepšininkais ir braižė jiems derinius. Išties daug vadovavo, viską veikia. Pasakė, treneris per treniruotę ten pasakė viską, without borders, prezidentas, o Kobe per varžybas viską, paskutinėms sekundėms visus derinius mums parodė, nubraižė savo. Paskutinėmis antrojo kėlinio sekundėmis, kai Team Intense jau nebeturėjo minutės per traukėlių, Kumelis nepataikė iš toli. O kamuolį atkovojęs ir po krepšiu veržėsis jo komandos draugas, teisėjui pražangos neišprašė. Buvo nuspręsta dramatiškos kovos baigti išsiaiškinti per pratesimą. Jį kiek sėkmingiau sužaidė itin atletiškai sudėti Team Sudden ekipos talentai iš JAV, kurie ir išplėšė pergalę. Kumelis pralaimėjusiems pelnė 4 taškus, tačiau po mačo nebuvo labai nusivylęs. Jis tapo vienu iš nedaugelio, kuriam po rungtynių pavyko gauti Kobe Bryant'o autografą. Labai geri, pirmą kartą Amerikoje, viskas super suorganizuota, viskas labai gerai. Tik aišku, labai gaila nepavyko laimėti. Gavau daug laiko pasižymėti, bet nepavyko. Sunkus skrydis vis dėlto, ten ilgai, bet šiaip žiauriai sužavėtas viskuo. Kartu su Kumeliu Hiustone vykstančius NBA visų žvaigždžių savaitgalio renginius stebi ir kitas Lietuvoje vykusios Pride talentų kovos laimėtojas Žydrūnas Kuodis. Dabar einam į locker roomą, persirengiam, užsidėm kostiumus, pasipuošėm ir važiuojam į Šako ir Čeko komandų varžybas. Rytoj atsikeliam, taip pat viskas išėlės, dėjimai, varžybos, visą programą išėlėsim. Vytautas Mikaitis, Rokas Buračas, specialiai tinklalapiui Basket News LT, Hiustonas.